Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas tam, kad būtų pritraukta meilė į gyvenimą, kad atsirastų naujas tinkamas žmogus, kad užsikurtų bendravimas, santykiai, aistros, noras būti kartu. Taigi, kad gyvenime atsirastų santykiai poroje, naujas vyriškis. Runų formulė tuo tikslu ir sudaryta. Pirmoji runa Berkana, atsakinga už moters grožį. Antroji runa Solar, tai kaip saulės šviesa, per kurią vyriškis pamatys jūsų grožį. Raido kartu kombinuota trečioji runa su Tivaz, taigi vyriška energija pradeda judėti link jūsų. Jūs vyriškis pastebės ir dės pastangas, kad priartėti ir susipažinti, užmėgsti bendravimą ir kontaktą. Gebo runa tai susitarimai, buvimas kartu, radimas, kažką bendro. Ir kano žinoma, ugnis. Ugnis tai yra aistra, trauka, noras būti kartu ir bendrauti. Tokia runų formulė, jinai veiks pagal jūsų pageidavimą ir užmanimą. Runų formulė ypatingai aktyvi bus apie metus laiko, vadinasi, metus laiko jūs turėsite pagalbą ieškodama savo meilės. Kitus du metus runų aktyvumas kažkiek silpnės. Bendrai paėmus, runų formulė veiks apie 3 metus. Pirmus metus stipriau, po to įtaka runų ir jums pagalba šiek tiek susilpnės. Šis video jums įrašomas tam, kad tai būtų jums kaip įrodymas, kad ritualas jums yra atliekamas pagal jūsų pageidavimą. Tai tik fragmentas, viso ritualo įrašinėti negaliu dėl tam tikrų ezoterinių žinių paslapčių, kurių nenoriu viešinti. O ritualo poveikis be pakenkimo, veiks ritualas be pakenkimo man, jums ir visiems geros valios žmonėms. Dėkoju Odinui, o jūs apkabinu. Linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Linkiu sėkmės. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.